Kaip išvengti mirusių santykių? Ši tema yra labai plati ir labai individuali kiekvienai šeimai. Svarbu suprasti, kad santykis tai yra dviejų žmonių kaip ir projektas. Tai yra, įsivaizduokim, yra įmonė, yra du akcininkai ir kiekvienas akcininkas neša po 50% atsakomybės už tai, kas vyksta jo viduje. Ane? Ir labai svarbu suprasti, kad jeigu aš noriu gelbėti santykių, kitas partneris nenori, ne, aš vienas nieko nepadarysiu. Ir svarbu savęs dėl to nekaltinti. Jeigu staiga santykis, nu, pavadinkim taip, yra miręs, jis neturi gyvybės ir vienas iš partnerių nenori nieko daryti, nenori nieko keistis ir nenori išeiti iš komforto zonos, turiu, kad omeny niekas ir nepasikeis. Jeigu abu partneriai nori kažką keisti, kažką daryti, tuomet labai svarbu ieškoti priežasčių, kodėl taip atsitiko, kodėl tai kyla. Ir dažnai aš tikrai rekomenduoju net neužleisti santykių ir kai jau prasideda tam tikros duobės santykiuose, tai tikrai kreiptis pas šeimos specialistą, kuris padėtų parodyti tam tikras aplinkybės, ane, kodėl taip kyla. Nes dažnai santykių būna taip, kad jūs turėtumėte tikrai pastebėti, kad abu jūs jaučiatės teisingi, abu jūs jaučiatės teisūs, ane, ir turit savo nuomonę, kurią tikit ir, nežinau, ir nepriimat kito žmogaus nuomonę. Ir kas įdomiausia, kai aš matau tų žmonės iš šono, man yra tiek vienas, tiek kitas teisingi. Ane? Tačiau situacija yra tame, kad jie nesugeba susikalbėti, ane? Jie nesugeba priimti tam tikro sprendimo. Dėl to labai svarbu suprasti, kokie požymiai vienas kitą provokuoja, ane? Koks elgesys vieną kitą verčia, nežinau, pykti, verčia jaustis nepriimtam galbūt, ane? Verčia jaustis kažkokiam tai atstumtam. Ir būtent radus šios atsakymus, galima toliau ieškoti priežasčių ir to kelio, ane, kaip kabintis būtent santykiuose ir kaip juos pakeisti.